Kaip čia papuolėt? Padovanoja kas nors, ar kaip čia gavosi? Vairuotojų dovana. Vairuotojų? Jo, užkinisau vyrus ant tie, kad o tokį dovaną padavė. Nu tai perduok linkėjimus savo vyram. Ačiū vyrai. Visi jie lepsnodami kyla ir krenta. Tik tam, kad gražinti tau tavo svajonę. Jis krenta kaip vėjas, malūnai ir fėjos, raganų burtai, alchemikų turtai, jūrų platybės, dangaus begalybės, vaivorykščių vartai. Tie, kurie plaukia per vandenyną, net ir tie, kur nuskęs tik pradėję kelionę, visi jie su saule leidžiasi ir kyla. Svajonę. Jis krenta kaip vėjas, malnai ir fėjos, raganų burtai, alchemikų turtai, jūrų platybės, dangaus begalybės. Gerai. Artiomai, kiškį pagavai. Žinau, savo parašiutu. Nu ką vairuotojam pasakyk, gerą dovaną pasakyk. Nu ką vyrai, galiu pasakyti, tikėjotės, kad negrįšiu, grįžau ir teks kitą metą vėl tokį padovaną dovanoti. Ačiū jums. Gal jiem dar padovanosi ką nors? Ir jiem galbūt. Malačiu.